visko buvo dukrytė. Ir pykomės, ir nesupratom viena kitos. Kalniukas pakalnė, bet labai svarbu, kai būni toj duobėj, žinot, kad vis tiek lįsi kalną. Pakėliau telefono ragelį, labas, mamytė, labas. Kaip tu čia laikaisi, sakau, gerai, o kaip tu? Aš tai šiandien ištekėjau. Bet mūsų santykiai dabar geri yra. Tu sakytum geri ar nelabai? Geri, dabar geri. Tai nuo 1 iki 10, mamyt, kiek dabar? Nu, 9. Nu ką, sveikos? Sveiki. Va, šiandien bus įdomi diena, nes šiandien pas mane svečiuose yra mano mama. Ir iš tikrųjų šitas video buvo labai jūsų prašomas ir labai jūsų įkveptas, nes mama turi labai netradicinį požiūrį į gyvenimą. Sutinki ar ne? Nežinau. Va, tam mes ir išsiaiškinsim. Nes jeigu tik aš truputėlį pasidalinu ar Instagramo profilį, ar kažkokiam savo kanale mamos kokiu nors požiūriu, epizodu, tu išstoji, ką nors pasakai, man iš karto ateina, aš jums parodysiu, kiek neįtikėtinai daug žinučių. Gal dabar taip greit nesurasiu, su klausimais, kaip tavo mama žiūri gyvenimą, ar tau visada tai buvo, ar nežinau, vakar pažiūrėkit, paskelbiau, kad bus mama podcast'e, tai kai pradėjo eit klausimai, tai tiesiog, jie niekad nesibaigia. Tai va, tai mes apžvelgsim kai kurios klausimus, bet aš ką noriu pasakyti, mama, tu save pristatyk. Kaip tu save pristatytum? Tu tradicinė moteris, netradicinė moteris, kaip tu save pristatytum? Bet mes važiuojam liftą ir tu turi 1 minutę man pasakyti, kas tu. Mano vardas Violeta, man 73 metai. Jo. Prašau. Turiu 4 anūkus, 2 nuostabius vaikus. Jo. Gerą vyrą. Ir mama turi labai pozityvų požiūrį į gyvenimą, kuris iš tikrųjų, nežinau, iš kur jisai atsirado. Ar tu gimei po super laimingą žvaigždę? Tikrai ne. Gyvenimas moko einėt etapas pro etapą ir kiekvienas etapas tau kažką atneša. Ir neigiamą, ir teigiamą potyrius ir iš jų mokaisi, tiesiog iš savo klaidų ir iš kitų klaidų kartais pasiseka. Man atrodo, vat, tu mums perdavai su broliu šitą dovaną tokią, va, tą tokį pozityvų požiūrį į gyvenimą. Mes su broliu, žinau, kad va, taip, grinai iš mamos nusikopijavę. Pavyzdžiui, šiandien jai paskambinu, jinai sako, atvažiuosiu pas tęs troleibus. Kaip tu sakai? Taip. Per orą pereisiu. Sako, dar geriau per gryną orą pereisiu. Ir tada aš jai sakau, atvažiuos Mindaugas geriau tave paimti. Ir ką tu tada sakai? Sakau, tada dar geriau, su žentu pabendrausiu, sakau, bus dar nuostabiau. Ir va čia atrodo toksai mažas, toks paprastas epizodas, bet aš savo gyvenimą statau tokį tikslą, kad į visus epizodus va taip daugiau mažiau reaguot pozityviai, o ne? Taip. Tai, mama, čia variklis gyvenimo. Bet ar tu turi savo galvoj kažkokį tai mąstymą, kad va, reaguosiu pozityviai, ar tau taip natūraliai išeina? Ar tu turi kažkokią filosofiją už to? Aišku, turiu filosofiją susiformavus. O šiaip gyvenime visko buvo ir krenti į duobę, ir vėl lipi, kaip sako, gyvenimas eina sinusoidė. Kalniukas pakalnė, bet labai svarbu, kai būni toj duobėj, žinot, kad vis tiek lįsi kalną ir turi savo padėti užlipti, tada būna lengviau išlipti iš tos duobės. Bet aš kiek tave atsimenu, tai tose duobėse tu sėdi labai trumpai, kaip čia yra. Visko būna. Tu atsimeni save, kad būtum ilgai kažkokiam stresiniai būsenai? Buvau, kaip sirgau vėžiu, buvau ilgai. Tai va. Buvo toks momentas. Ar galime paliesti šitą temą taip truputį? Ar aš galiu tavęs paklausti, ką nors apie tai? Tai tu viską žinai, Rūtelė, tu man padėjai iš tos duobės išlįsti. Čia yra tokia labai jautri vieta ir man, ir mamai. Prieš 14 metų aš buvau Amerikoje ir mes sužinojom, kad mama serga vėžiu krūtinės. Ten buvo tikrai tokia jau vėlesnė stadija, ar ne? Taip. Ir, žodžiu, antra buvo? Antros, jo. Tai va, aš tada sėdau į lėktuvą, pargrįžau ir mes sprendėm visą tą problemą. Ir ėjai su manim per visas, kaip sako, kopas. Jo. Ir kažkaip, gal po to aš ir buvau tai paskatinta sugrįžti iš Amerikos į Lietuvą, nes kažkaip supratau, kad... Tai labai tavęs reikėjo. Ir aš supratau, kad tas laikas kartu iš tikrųjų labai brangus yra. Ir kažkaip mano gyvenimas Amerikoje buvo fainas, bet jis toks... Mažai jame tokios prasmės galbūt. Netikras toksai. Taip, paviršutinis toksai.
o kažkaip galva mamos liga mane labai paskatino ir aš tada mes ėjome visas chemoterapijas, ar ne, tai buvo kokia 1,5 metų, tikrai tokio intensyvaus gydymo. Ir tada mama pagyjo ir dabar ačiū Dievui jau labai daug metų mes tos temos nebelečiam savo šeimoje. Taip. Tai čia nėra, kad bus apie tai podcastas, aš tik tai mamai sakau, tas paklausis ir te pažiūrėjus, atrodo, kad tu gyveni tokį rožinį gyvenimą. Bet iš tikrųjų tai ne, visko buvo. Iš tikrųjų, čia yra grinai požiūris, turbūt, ne? Taip. Tai ar tu turi kažkokį sprendimą, pavyzdžiui, kad tu būsi laiminga, ar tu į gyvenimą žiūrėsi kažkaip? Ne, tiesiog gyvenimas išmoko. Išmoko tave žiūrėti į pozityviai? Taip, atsirinkti, atmest daug ką. Kodėl tiek daug moterų, kurios nepatenkintos gyvenimu, nuolat skundžiasi? Kaip tu manai, kodėl? Žinai, vieni krite į duobę pasimoko ir daro išvadas, o kiti toliau krenta į tą duobę, tai čia nuo žmogaus priklauso. Gerai, aš mamai padėsiu su tokiais aiškiais klausimais. Jo. Ar tu nori atsigerti vandens? Noriu. Tai dabar, aš žinau, kad nenoriu mamos labai nuvarginti, bet labai noriu jai užduoti klausimus, kuriuos jūs parašėt. Ir aš, mami, tau tada einu taip greitai per tos klausimus. Gerai. Ir kartai, žinot, per klausimus daug geriau susidėliosim visas paveikslas ir mes turėsim įvairias situacijas, kurias mes galim aptarti. Tai dabar, tai, kad mes esam su mama šviesios ir pozityvės, jau pakankamai aišku. Aš šitą paveldėjau iš tavęs tokį požiūrį. Tai dabar, ar tu paveldėjai iš savo mamos? Tai aišku, tik iš savo mamos. Tai mūsų močiutė irgi buvo visada tokia? Taip, šviesi, tu atsimeni, Rūtelė. Aš atsimenu, bet ar jinai visą gyvenimą buvo tokia? Nes jinai irgi atėjo iš sovietinių sunkių laikų. Taip, sunkių laikų, pokario metų. Net 25 močiutė tai gimė tavo ir karą pergyveno ir viską, bet jinai buvo tikrai šviesi asmenybė. Mylėjo žmonės labai, visiems linkėjo gero, šypsojosi daug. Mūsų buvo. Bet iš tikrųjų aš ką noriu pasakyti, kad tas toks požiūris į gyvenimą, jisai, pavyzdžiui, nei mamai, jisai nėra atneštas ir kažkaip duotas. Čia daugiau toksai sprendimas, kad tu renkiesi šviesią pusę. Taip, renkiesi šviesią pusę. Aš net savo mamytę prisimenu, 90 metų, sako, žinai, Violeta, aš kaip šypsausi, žymiai gražiau atrodau, ir sako, žmonės tada prie mane eina, jinai visą laiką taip stengiasi tokią šviesą nešti, pašnekit visus, nusišypsot, visiems gerą palinkėti. Įvadas. Tu irgi atsimeni, močiutė. Aš atsimenu. Tikrai? Aš atsimenu, močiutė tikrai buvo labai šviesi. Ir prie jos labai norėdavosi eiti. Žinot, pavyzdžiui, su mama mano koks dalykas yra. Yra žmonių gyvenime, pas kurias aš negaliu atnešti savo idėjų, nes aš žinau, kad jos kažkaip bus nukirstos. O mamai atneši, kad ir bet ką, jinai kažkaip tave pakilėja. Ar tu turi taip nusistačius, kad ką aš tau pasakysiu, vis tiek tu pažiūrėsi teigiamai, ar ne? Aš visada stengiuosi šviesią pusę išvelgti, bet jeigu tu kartais pasakai kažką tokio labai jau neigiamo, ir aš kartais sureaguoju. Juk visko buvo dukrytė. Ir pykomės, ir nesupratom viena kitos, ir buvo paauglystės amžius. O tai kokį tu mūsų laikotarpį atsimeni kaip sunkiausias buvo paauglystės amžius. Kada tu šoviai, ėjai, tokia revoliucija tavo dušiai buvo, šlaviai viską, kas tau, tu tiesiog maištavai, nežinau kodėl, ar čia gal meilės buvo per mažai, ar čia aplamai tau tokia maištinga siela buvo. Tai buvo tada sunkiausias periodas, tada kažkaip viena kitos nesupratom. Bet aš matai kažkaip neatsimenu, kad mes būtumėm nesupratę. Aš atsimenu, kad šeimoje buvo šiaip sudėtingos situacijos tuo laiku. Taip, ir šeimoje buvo. Bet tu atsimeni, kad aš būčiau ar pykus ant tavęs, ar kad mes nebendravom gražiai? Ne, tai mes su tavimi. Aš neatsimenu, kad mes tu atsimeni, kad būtumėm nebendravę. Nu, Rūtelė, tu kartais su tėvu susipykus iš namų išbėgdavai, pas močiutę nakvodavai ir tokių dalykų būdavo. Tai tik tiek, kad žinojau, kad pas mano mamą, tai man ramu, bet šiaip tai. Jeigu yra paauglystės nuo 1 iki 10 blogumas, ir, pavyzdžiui, mūsų Emutė yra 1,5. Taip, tikrai Emutė nėra ką lygti. Emutė yra 1,5. Tai kiek aš buvau nuo 1 iki 10? Tai kokie 7, 8. Link 9 girdžiu iš buvau. Kitą kartą ir 10. Maištingas vaikas buvai. Tai va, jo.
Iš tikrųjų, aš turėjau labai maištingą paauglystę, nežinau kodėl. Aš kažkaip, man atrodo, gyvenau ir paskui taip staiga pradėjau pykti ant viso pasaulio. Man atrodė, kad viskas yra neteisinga, kas su manim vyksta ir aš turėjau kažkokį proveržį tokį. Taip, taip. Tai va, tai ir mokyklą skaitėm, atsimenė. Mane tikrai išmetė ne iš vienos mokyklos ir aš, nežinau, dariau viską, ką turėčiau, turbūt, už ką turėčiau atsiprašyti. Ne, Rūtelė, tiesiog čia tavo toks kelias, žinai. Tu daug, išsiugniai tas tavo maištingumas, daug, žinai, tu paskui Los Andželė iškentėjai tokius sunkumus ir per gyvenimą tave išmokė irgi gyvenimas. Čia pas mus buvo klausimas, kaip tu sureagavai, pavyzdžiui, kaip aš ten būdama, nežinau, 18 ar kada labai anksti, atėjau pas tave ir pasakiau, kad viskas važiuosiu į Ameriką. Kaip tau patiko? Man buvo šokas, Rūtelė. Amerika, kalžiai, kur ir kaip tu važiuosi, kas ant tave laukia. Aplamai mes iš Tarybų sąjungos mažai kur važiavome. Bet kodėl aš atsimenu, kad manim tuo metu niekas netikėjo, o jūs su teta man suradot ar $300 tais laikais. Taip, taip. Tai kaip ir nebuvo tavo didelis pasipriešinimas. Ne, tai jeigu tu pasirinkai, reikia tau padėti. Ir va šitas va buvo pas ją praktiškai visą laiką, už ką aš esu labai dėkinga, kad žinote, mano pasirinkimai, nebuvo visi kosminiai, ką? Tikrai ne. Tikrai ne. Ir dar kartais vėl buvo užduotas klausimas, kaip mama sureagavo, kaip tu ištekėjai Amerikoje. Tu atsimeni, kaip tu sužinojai? Atsimenu. Tai papasakok. Pakėliau telefono ragelį, labas, mamytė, labas. Kaip tu čia laikaisi, sakau, gerai, o kaip tu? Aš tai šiandien ištekėjau. Tai ką sakau? Tu juokau? Ne, sakau, ne, šiandien ištekėjau, mamytė, va čia. Kaip sakoma, nebuvo labai didelio vakarėlio. Jo, nebuvo didelio vakarėlio. Sakau, tai kaip čia, kas čia daro? Gerai, mama biškutėlį perdašiu, pasakysiu, mes buvom aptarę ir mano legalumo situaciją, tada ir visą kitą. Nu taip, bet kad taip darysi, tai jinai žinojo. Nu, sakei, ten daug visokių būdų buvo, kaip ten pasilikti reikia, kaip ten. Taip, bet šiaip tik tai sakau, kad labai dažnai merginos klausia, tai kaip tavo mama reaguoja į tavo sprendimus ir taip toliau. Tai mes čia turim tokį galimybę biškiką jos paklausti. Ir žinot, kaip, kad ir su kokia orinė aš idėja būčiau atėjus, aš iš tavęs kažkaip gaunu tik tai palaikymą. Šitą labai dažnai rašo merginos, kad va, ten mamai nepatinka ar antros pusės, ar negauna palaikymo. Tai kaip tu visada gali palaikyti? Na, aš Rūtelė, aš tai esu jums pasakius. Ką jūs be padarytumėt, kas be atsitiktų, aš visada būsiu už jūs. Jūs turit man pasakyti, čia jūsų gyvenimas, aš negaliu diktuoti, ką daryti, ko nedaryti. Jūs turite teisę daryti savo klaidas, iš jų mokytis. Ja. Bet sunku matyti, kaip vaikai daro tas klaidas. Sunku, aišku. Aš pati dabar turiu mergaitę ir man taip atrodo, žinai. Taip, taip. Man atrodo, tai baisu, kad jinai... aš taip nenoriu, kad jai reikėtų patirtos nemalonius dalykus. Tai aš įsivaizduoju, kad ir tu su manim. Žinai, Rūtelė, kartais kalbam apie Emutę, sakai, Emutė čia taip, čia kitaip, o aš dušiai galvoju, Dieve, kad man būtų tokia kaip Emutė, tai dar čia, kaip būtų lengva. Bet neužmiršta, kokia jinai buvo. Aš kartais jai taip sakau, tu prisimink save, kaip tau tiek buvo metų, kaip tu ilgėjaisi. Tai mama nėra, kad būtų taip, oi, tik tai švelni pukuota ir tik tai glostanti man. Tu būna, kad šauni. Taip. Būna taip, kaip tu mane. Būna, kad paima ir šauni. Kaip mane išvedi kartais iš kantrybės, taip, Rūtelė. Bet mūsų santykiai dabar geri yra. Tu sakytum geri ar nelabai? Geri, dabar geri. Tai nuo 1 iki 10 mamit kiek dabar? Nu, 9. 9. O ko trūksta, tu iš tą 1 balą, ko trūksta man? Paslaptis. Gerai, tai dabar klausimai, ar ne, aš vis prie jų neateinam. Iš kur semtis jėgų, kai sunkus laikas? Tik iš savęs, iš vidaus savo, tikėt. Nu, reikia susikurti savo gyvenimo filosofiją. Aš, pavyzdžiui, kaip susirgau tą ligą, pradėjau viską kitaip žiūrėti. Ir dabar kiti sako, oi, jau man 60, kas čia bus, sakau, džiaukitės, kad dar tiek metų sulaukit. Jo. Oi, 70. Tai džiaukitės, dar jums leidžia pagyventi, galėjau šitų metų nesulaukti. Ir aš džiaugiuosi, kad aš va tiek metų sulaukiau, aš dar džiaugiuosi gyvenimu, aš noriu pamatyti, nu bent jau visur apvažinėjau. Ką tu nori pamatyti? Noriu pamatyti, kaip žemė atrodo viršui, kaip apačioj, kaip per pusiaują. Gerai. Konkrečiai, mamat, ką tu dar nori pamatyti? Nu, dabar noriu pamatyti Karibus. Prašau, nori pamatyti Karibus.
Nu tai va, vyksim gruodžio mėnesį Karibus. Ir kiek tavęs nebus su dukra? Tik 35 dienas. 35. Du kruizai ir namo. Gerai, kiek tu sakai tau metų? 73, bet aš džiaugiuosi, kad aš tiek metų sulaukiau, kad dabar tai didžiausias džiaugsmas yra anūkai. Bet suprantat, aš važiuoju, kai su bendrauju kasdien, telefoną, man sako, o, tai man reikės maikutės, nes čia Karibuose tai bus. Paskui su tėčiu pajokaujam, tėtis sako, mamai prašau gražią suknelę, nes mes Argentinai šoksim tango. Taip. Ir man tas atrodo kaip ir įprasta. Bet jeigu aš truputėlį pasidalinu su platesniu ratu, tai jie niekaip nesupranta, iš kur, pavyzdžiui, pas tai tiek drąsos. Tai tu nebijai važiuoti tą šalis? Nu, ne, Rutelė, žinai, jau ypač tokias neišsivyščius. Žinok, jau buvom biski pristoję, viską, bet kaip šiemet pavasarį buvom Peru, ir aš sugebėjau įlipti į Maču Pikčių, pamatyti tą nuostabų prarastą miestą Inkų. Ten keliavom 2-5 dienas, patys viską susiplanavom, paskui, aišku, grįžom, sėdom į laivą, Čilė, Argentina, Brazilija. Tai noriu pasakyti, taip. Tai aš supratau, kad aš dar galiu keliauti, jeigu aš įveikiau Maču Pikčių kalną. Ir kad tos kelionės tikrai bijojau. O dabar galvoju, jeigu aš jau ten įkopiau, pasivaikščiau, tai čia dabar Karibuose, tai čia tik tai... Kai aš mamai pasakiau, kad važiuosiu į Londoną, tai jinai taip... Aš į Londone tarp kitko dar nebuvau, nes jis labai arti, aš palikau ant galo. Kaip apkeliausiu toliau, tada galėsiu į Londoną. Su to vietoje mes tam nesilyginame, bet nes... Tai tu visą pasaulį ir taip apkeliavus, mes tik tai taupydom. O tai kaip jūs ten susišnekat? Nu, angliškai. O tai tu mokaisi anglų kalbą? Nu, kažkaip institute mokiausi, paskui žodinėlį vežuosi, tai yra vertėjas. Aplamai kaip keliauja, tai daugumas ten italai, tenai japonai, kiniečiai, jie irgi taip moka, tai mes taip mokam ir mes puikiai susišnekam. O tai mama, tai jūs su tėčiu ten nuomojatės mašiną, ne? Ten... Taip, kartais nuomojamės mašiną, kartais pasimam taksi, mes viską žinom, ką norim pamatyti. Taip. Ir dabar va vyksta darbas. Ir visą laiką viskas jau taip sklandžiai? Nu, mums kol kas sklandžiai, tikrai va, beldžiui medį, tikrai, mums kol kas, ačiū Dievui, sklandžiai. Ir Kinijoje, ir Japonijoje buvom, ten tai hieroglifai, viską, tai irgi bijojom, bet viskas gerai pasisekė. Prašau. O tai šitą moment, o tai jeigu, pavyzdžiui, sveikata kažkas nutiktų, ar šitą mintis neaplanko tave? Nu, vis tiek. Įsigėdė vaistų kažkiek, viską. Žinai, Rutelė, ten kažkaip, bet svarbiausias dalykas gyvenime yra atsipalaiduoti. O ten nuvažiuoja nauji vaizdai, nauji žmonės. Vieną rytą su japonais valgai, kitą rytą su kažkokiais indais, susidraugauja nauji žmonės, nauji vaizdai, permiego į laivę, atsikėliau kitam uoste, vėl nauji įspūdžiai, vėl viskas. Nu ir taip labai atsipalaiduoji viską, aš ten jaučiuosi, ne man ten ko skauda, ne man ten, aš tiesiog jaučiuosi stipri, pilna įspūdžių ir pati sakai, ir veidas atsipalaiduoja, aš ten pajaunėjau 10 metų. O, taip, tikrai. Bet šitą, kažkaip iš Lietuvos būna sunku išvažiuoti, ne? Kažkaip kalbėjom, kad tos pirmos dienos, tie pervažiavimai. Jo, aišku, ir areostai. Ir muitinės, aišku, bet jau mes dabar 19 kruizas jau įpratom. Aš per jų kelionės gaunu tik tai žinutę, kad viskas gerai, nuotrauka, viskas gerai, nuotrauka. Išlipam ten ir ten, nuotrauka. Taip. Ir viskas, mes su broliu prisekti prie vieno įmailo ir gaunam. Tai va, tai kelionių tema galėtų būti labai labai plati. Taip. Ir galbūt mes prie jos dar sugrįšim. Dabar apie tą jaunystę tu sakai. Tai kaip tu žiūri, manęs visada klausi, ten sako, Rūta, ten, kada tu tvarkysiesi ten savo ar krūtinę, ar akis, ar kažką, ar tau, pavyzdžiui, nekyla noras dabar pasinaudoti šių laikų technologijom ir, kaip sakyt, pasiturbint truputį? Nu, ne, Rutelė, kažkaip tai aš žiūriu, natūralus žmogus, matai, aš jau dabar tam esu etape, kaip į gyvenimą žiūriu kažkaip kitaip, tu čia gali darytis, ką nori. Bet jeigu tau dūšioje viduje nėra tokio stimulo, noriu kažką dar pasiekti, kažką pamatyti, tai aš manau, kad čia man tai neturi reikšmės. Taip, yra raukšlelių, nu ir kas, aš jau dabar tiek daug nekreipiu dėmesį. Buvo etapai, aišku, kada kreipiau, kada buvo labai svarbu, bet kad aš dabar gerai jaučiuosi ir kaip susipažįstam su žmonėmis, man niekas tiek metų neduoda. Tai tu gerai jautiesi? Aš gerai jaučiuosi, taip. Kai tik tai būčiau sveika, tai visą kitą. Man, pavyzdžiui, rašo, kada tu, Rūta, susitvarkys savo vokus, ten užkrita vokai, arba dar kažkas, tai kaip tu manai?
Žinai, mano draugė viena neseniai susitvarkė vaikus, aš ją žiūriu, net pažįstu, ar čia ta mano draugė ar ne. Tokios nustebusios, sakė. Tokios nustebusios, kažkokios, Mes su mama iš tikrųjų nesam kažkaip prieš tos tvarkymus. Nesu prieš, gal kažkam tikrai reikia, yra žmonių, kurie nemato, jau būna labai užkirtę vokai, bet dėl kažko tai... Bet mes kažkaip lyg ir norim atstovėti tokią liniją, kad tas moters agingas, ne? Taip, jo, tas natūralumas, tas... Kažkaip gal su juo viskas ir gerai yra. Jo, čia kiekvienos pasirinkimas ir man jau dabar tai nėra labai svarbu. Jo. Man labai patinka tokia mamos filosofija ir kažkaip aš pati nežinau, kaip man ten bus dar po kelių metų, bet man patinka ta tokia žinia bendrai Lietuvos mastu, kurią aš einu ir skleidžiu, kad tikrai moteris gali daug daugiau negu ten, ne? Viskas mūsų energijoje yra. Mūsų viskas galvoje, mūsų viskas... Vaibas moters. Jo, taip, kaip mes žiūrim, kaip mes džiaugiamės, laikinai galbūt atneša džiaugsmą, bet čia kiekvieno pasirinkimas. Gerai, kaip bendrauti su mama, kuri neturi mamos instinkto ir nuolat tave skaudina? Klausia Ernesta. Žinai, aš tai galvoju, pirmiausiai, tai mama turi sukurti santykį su vaiku, o paskui vaikas turi atliepti. O jeigu paskui kažkas tai rezonuoja, tai būna įvairiai. Man labai patiko, vieną kartą aš buvau pas psichologą ir galbūt tada ir buvo mūsų sunkus laikas. Ir jisai sako, ne visada tie santykiai turi būti labai geri, ne? Mes kartais bandom tiesiog pritempinėti, bet kai kurie santykiai tu jų negali labai užsukti. Ar tu manai kitaip? Žinai, aš tai Rutelė skaitau, kad, žinai, jeigu darai iš meilės, tai visada pasiseka. O jeigu darai iš kokių skaičiavimų, va čia mama, man reikia kažką mamai padaryti, tada kažkokie tada gaunasi. Aš tau, tu man kažkaip, bet jeigu viską darai iš meilės, tai tada vis tiek, kaip sako, meilė nugali. Dabar yra klausimas apie vyrus. Ką tu išmokai per savo gyvenimą apie vyrus? Reikia save atstovėti, ar ne? Reikia, bet reikia gudriai save atstovėti. Seniau būdavo, ką nors pasako vyras, aš iš karto tai nepatinka, aš karto šaunu atgal ir tada prasideda nuomonių priešiškumas. O su metais pasidariau gudresnė. Jis man kažką pasako, kas man nepatinka. Aš tada stengiuosi įkvėpti orą, pagalvoti. Ir tada pasakau visai kitaip. Per tą sekundę viskas susireaguoja. Ir aš tada pasakau tolerantiškai, gerai, jeigu tau tai patinka, gal čia ir yra prasmės kažkokios. O tai būčiau pasakius nesąmonė, ką tu čia sugalvojai. Tai tu turi dabar tą sekundę tokią, per kurią tu turi įkvėpti. Taip, ir aš didelis pasiekimas. Taip, didelis. Ir aš dabar iš viso tokią turiu strategiją, kad reikia į kito žmogaus poreikis, iš jo žiūrėti tolerantiškiau, sutikti, nes jis vis tiek nori tą daryti. O tu gali rinktis, gali jam padėti, gali nepadėti, bet ir nereikia kito žmogaus nukirsti, kad nesąmonė, kaip kad anksčiau darydavo. Ir paskui taip įsirituliuoja. Ir tas žmogus tolerantiškesnis, mes dabar taip susitarė, kad gerbiam vienas kito norus, ir nekritikuojam, tiesiog leidžiam gyventi. Kad suprastume truputėlį, apie ką sako mama, tai aš pakomentuosiu savo tėtį. Ir mūsų tėtis yra toks labai daug, jis turi daug energijos ir jis gali labai daug nuveikti. Ir kartais atliepti jo tą, ar ne? Taip, kartais būna sunku, taip. Pavyzdžiui, mama sako, tėtis gali ir ten nuvažiuoti, ir tą padaryti, ir dar vakare prie kompiuterio kažką studijuoti. Ir pas mano tėtį, taip, tu turi iššokti jo tempą. Iš tikrųjų, man sunku su tėvčio tempu. Taip. Tai aš įsivaizduoju, kad gal ir jum, ar ne, tas pats yra. Kaip susiderinti toksai? Taip, būna tikrai kartais labai sunku susiderinti. Bet tu sakai, kad vis tiek moterį atstovėti save reikia, ar geriau žinai? Taip, kartais susipyksti, bet iš tų piktumų irgi nieko gero. Tiesiog kartais reikia pasakyti, kad aš gerbiu tavo pasirinkimą, tu daryk, kaip tau išeina, aš kiek galėsiu tau padėsiu, o tu gerb mano pasirinkimą. Vat šiandien mūsų dienas skiriasi. Jam norisi eiti į sodą, sodinti. O aš atėjau pas tave. Bet iš tikrųjų yra, ką veikti tai santykiais, ne? Yra, tikrai visą laiką reikia mąstyti, ne visada reikia reiškia, kas šauna į galvą. Reikia pakvepuoti, man reikia iš šitą išmokti. Taip, iš tą minutę įkvėpti ir aišku, visą laiką tą turi filosofiją, kad priešiškumas
arba įtikinėjimas nieko gero neduoda. Nu, va, man, pavyzdžiui, su Mindaugu tai būna, kad tu man patartum, aš tiesiog sureaguoju labai greitai ir pas mus tas užsisuka, žinai, ir paskui jau žiūri, kad neliko energijos ir aiškinasi ten 20 kartą tą patį dalyką. Tai vėl ant to pačio grėblio. Jo. Tai ką daryti? Rūtelė, įkvėp ir tu jau pasimoky, turi ant to pačio grėblio. Ar tu pasimokė, va dabar 70 plus, nu, ar tu pagauni save ant to pačio grėblio? Jau aš dabar pasimokiau, Rūtelė, bet tai gal prieš 70. O dabar jau, matai, etapais žmogus gyveni ir mokais, nes pamatai, kad iš to triukšmo... Nu gerai, tai jeigu aš vis dar kas antrą kartą šoku ant to pačio, tai kokios mano perspektyvos? Jau kas trečią kartą šoksi, paskui kas penktą. Vis tiek būna, ne, bet nu, taip, būna, su metais kažkaip pradedi tausoti savo energiją. Taip, pradedi tausoti ir nieko įrodinėti tikrai nereikia, kiekvienas žmogus turi savo matymą ir tegul jis jį turi. Taip, prašau. Ar galiu dar, mamitu, dar kelius klausimus, prašau. Ar tu jau nepavargai? Nepavargau. Aha, tau dabar labai daug komplimentų, jūsų mamytė labai graži, labai patinka požiūris. Ar tu sakytum, kad tu savo požiūrį atsinešei iš savo tėvų? Ar susikūrei pati? Galbūt dar ir iš mamos savo pasiėmiau, sakau, mamytė mūsų buvo tikrai močiutė, tu labai šviesi moteris ir visiems labai gerą linkėjo. Tai atsinešiai plius? Ir atsinešiau ir paskui pati mokėsi, ėjau per etapus. Bet lyga irgi labai daug išmokino. Gerai, patarimas, kaip nebūti pavydžiai santykiuose. Ar tu pavydi mamytę? Ne. Nepavydi? Visai? Nu, gal truputį pavydžiu, bet labai nedaug. Tai apie pavydą patarimų nebus, nes mama tikrai niekam nepavydi nieko. O kitiem geresnio gyvenimo? Ne, tikrai ne. Aš visada žinau, kad yra tai mano gyvenimas, man Dievo duotas ir aš jį gyvenu ir aš tikrai niekad nesilygnu, niekam nepavydžiu. Va šito jausmo tikrai pavydo niekam neturiu. Aš moku pasidžiaugti, kad žmogui pasisekė, va, kaip gražiai atrodo, kažkur tai kažką patyrė ir aplamai, kaip susitinku su žmonėmis, visą laiką stengiuosi kažko iš jų išmokti. Jo. Sako, kiekvienas sutiktas žmogus yra tavo mokytojas. Jo. Tik reikia šitą pastebėti. Ar Rūta klauso mamos patarimų? Ne visada. Bet aš ir nenoriu, kad klausytų. Jinai man pasako problemą, aš jai pasakau, gali būti taip, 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 keli būdai, o tu rinkis. Ir visada sakau, gerbsiu tavo sprendimą. Taip. Ir tu be pasist. Bet aš šiandien išgirdau, kad į mano problemas tu nežiūri labai rimtai su Emutė, su kažkuo. Taip, Emutė, tai prieš tave, tai čia šilkas. Aš iš tikrųjų gal ir neturiu jokių rimtų problemų. Tikrai, Rūtelė, kaip tu kartais pradės, sakai, va, Emutė, taip ar naip. Kartais aš nutyliu, kartais sakau, prisimink save, kaip tau tiek metų buvo. Gerai, kokia yra gyvenimo prasmė? Tu išsiaiškinai šitą egzistencinį klausimą? Šitą klausimą sprendžiau nuo jaunystės, nuo vaikystės. Skaičiau daug filosofų, man labai filosofija patinka. Ir vis stengiausi suprasti, kokia ta gyvenimo prasmė. Tai štai labai paprastas dalykas. No. Gyvenimo prasmė yra pats gyvenimas. Ja. Taip. Nieko neprigalvosi. Nieko neprigalvosi. Tik tai reikia į tą gyvenimą turėti tokį pozityvų požiūrį. Pastebėti, džiaugtis juo. Tikrai koks gražus gyvenimas, kokia graži mūsų žemė. Gerai, o jeigu aš atsikeliu šiandien ir man vadina ta nuotaika, ir kava išbėgo, ir pinigų banko sąskaitoje nėra, iš kur man gauta vaibą, oi, kaip čia viskas gražu. Na, kas reikia ir tokių nuotaikų, va šiandien tegul būna tokia nuotaika, o rytoj bus geresnė. Aš neatsimenu, kad aš tau paskambinčiau ir tu būtum blogoje nuotaikoje. Ai, dar sportas. Gal sportas tau padeda? Nu, sportas man irgi padeda, tai, aišku. O ką tu sportuoji, man? Nu, aš sportavau klube su savo, kaip sako, vienmetėmis, turbūt kokius 23 metus, dabar jau jisai iširo, tai ieškau naujų būdų. Sportas labai gerai. Iš viso dabar perskaičiau labai gerą knygą, kad esi savo placebas. Ja. Ir tas atsipalaidavimas yra labai svarbus dalykas. Sugebėti atsipalaiduoti. Tai galbūt vienas būdas į kelionėse, kad mes su tėveliu sugebam atsipalaiduoti. Tada tikrai organizmas atsipalaiduoja, tu tada įmi naujus įspūdžius ir sako, tos ląstelės viena su kita vėl pradeda vibruoti, viską, o kai būna chaosas, skubi bėgi, tai labai blogai. Bet kaip praktiškai tas, nu, aš suprantu, kad kelionėse, bet praktiškai, žinai, vaikus reikia išruošti mokyklą, ten tas, žinai, sąskaitos, ten kaiminė atėjo kokios susinervavus, kaip pavyzdžiui, tu tokioje situacijoje atsipalaiduotum? Nu, ir visko būna ir pas mus, ir kaiminės yra nelabai kokios draugiškos, visko būna.
Nu, bet kažkaip stengiasi tam žmogui atleisti, gal supras. Mama kažkaip moka neįsitraukti, žinot, kažkaip taip tolerantiškai neįsitraukti. Kartais aš sugebu pažiūrėti iš šalies. Aš esu kartu su žmogum, jis ten sako, pila kažką, viską, bet aš kažkaip atsitraukiu ir pasižiūriu iš šalies. Galvoju, nu čia daug priskės, čia nėra tiesos, bet žmogui reikia įsilieti, reikia išklausyti jį. Ir žinai, visą laiką kažkas atsitinka, leiskim blogai, ne, aš pagalvoju, nu dabar šiuo momentu man čia atrodo jau pragaras, jau čia kažkas labai blogai. Bet paskui atsisėdu ir galvoju, o kaip aš šitai žiūrėsiu po metų? Galbūt čia tik nuotykis. Gerai, o pavyzdžiui, kur jūs ten buvot? Argentinai, kaip tau nuplėšė pakabuką nuo kaklo? Čilėj nuplėšė. Taip. Ir ką tu tada galvoji, tu neišsigandai? Nu, buvo nemalonu, aišku, ėjom tarp žmonių, staiga kažkas tau už kaklo. Nuplėšė pakabuką. Žiūriu, pakabukas ant žemės. Tas tegeliukas, aš kaip tik esu jautis ir jaučio ženklas buvo, aišku, ten buvo bižuterija, buvo prisiskaičius, kad auksų ten visokių nereikia. Aišku, buvo nemalonu ir aš taip pasilenkiau, norėjau pasiimti, bet pabiro pinigai, liktai iš mano kišenės. Per tą laiką kažkas pagrėbė, bet viskas taip akimirksniu vyko. Bet kaip tu jauteisi po to? Nu ir paskui, kadangi mūsų draugams buvo atsitikus nelaimės su pasais, tai čia buvo tik juokas. Aš ir vyrui sakau, nu, negaila man to pakabuko, sakau. Aišku, nesaugu labai, nesmagu, bet čia sakau, ne tragedija. Bet tu tiesiog neleidai tokiam dalykui numušti. Ir vain taip gyvenime. Ir mes nuėjom, paskui išgėrim kavos su vyru, atsisėdom parke, bet papasakosiu anekdotą. Sėdim dabar mes parke, jau čia praėjau gal 40 minučių viską, ant suoliuko, žalia, gražu, girdim din, kažkas atbėga tokiais žingsniais. Atlėkė kažkoks bachuriukas, paėmė mano vyro ranką, atidarė, įdėjo tą pakabuką. Ir vėl nubėgu, bet taip greitai, aš net nesureagavau, jo veido nepamačiau. Žiūriu, tas pakabukas jau susektas, nesutraukytas, mano jautis jo. Ir sakom, kaip čia suprasti. O, aš vis tiek noriu visko paklausti, bet matau, kad mūsų laikas eina į pabaigą, tai turiu dar 2 klausimus. Gerai. Ką tu galėtum pasakyti žmonėm, kurie galbūt dabar sėdi prie ekrano ir galvoja, nu, bet norėčiau keliauti, bet, nu, kaip išdrįst, kurios tos drąsos, taigi tas atrodo tikrai tiek dalykų gali būti blogai. Taip, čia reikia drąsos, entuziazmo. Išvažiuoti iš namų sunku, o paskui jau žinai, kaip viskas vyks, tu esi viską susiplanavęs, tiesiog lauki. Čia tau va kaip šviesa, dabar jau aš laukiu gruodžio mėnesį, bus ta kelionė, žinau, kad keisis viskas. Ir tai atperka. Aišku, pradžioj sunku būna. Galbūt reikia, kad draugai kiti padėtų pradžioj. Mes daug draugų esam pakvietę į kruizus. Jo, ir mano tėvai jie turi tokią kaip ir grupę žmonių, kurie keliauja, susirašinėjo pastoviai. Tai taip nėra, kad, žinot, visai sėdo ten dviesiai į laivą ir išvažiavo. Čia yra, kaip sakyt, daug metų įdirbis ir tokios kaip ir savo, tokios kaip ir grupės kūrimas. Taip, ir grupės kūrimas, o kartais vietai susipažįsti ir susidraugauji su žmonėmis. Taip, reikia tik pradėti. Tai va, o koks dar jūsų laisvalaikis su tėčiu, pavyzdžiui, pasakyk, be keliavimo? Turim laivelį. Plaukiam po marias. Plaukia po marias, ką jie dar? Sodė tvarkosi. Ir turim jo sodė. Turim 4 anūkus. Taip, 4. Dabar didžiausia meilė tai anūkams. Ir ko labiausiai pasiilgstu, tai anūkų kelionėse. Net keista, ne vaikų, bet anūkų. Tai va. O ką tu, mamit, galėtum pasakyti tiem, kas neturi santykių arba yra susipykę su tėvais? Susitaikyti. Tiesiog paimt ragelį ir susitaikyti? Tai kiekvienam reikia surasti, kaip sako, savo receptą prieimą, bet tai yra su artimais žmonėmis pyktis yra labai negerai. Labai daug energijos. Jo, labai daug energijos, nes artimi žmonės, jie daug vibruoja ir su svetimu susipykus tai daug lengviau, o su artimu turėti kažkokį. Tiesa. Oi, labai smagiai pasikalbėjom. Žinai, kaip mes būdom susipykę, tai ilgai netemdavom. Nu jo, mes kažkaip gan greit. Aš jeigu susipykstu su tavim, žinai, tai man paskui visą savaitę toksai sunkumas. Mum jau pradeda duoti ženklus, kad šitas įrašas baigėsi. Tiesiog pradėjo gręžti už sienų. Reikia, jeigu susipyksti, reikia susitaikyti greitai ir kurt gražius santykius, nes gyvenimas vienas ir labai trumpas. Prašau, tokių palinkėjimų podcastą užbaigsim. Drąsiai rašykit komentarus. Ačiū, mamit, kad tu išdrįsai sudalyvauti.
Yra ką veikti, ne, tie podcastai? Žinoma, yra kas veikti. Ir graudinomės, patyrėm daug labai gražių akimirkų su jumis. Aš pasikviesiu mamą kavos ir paskaitysiu jūsų komentarus, o jūs tikrai drąsiai rašykit ir ačiū, kad tiek laiko išbuvot kartu. Ačiū, kad žiūrėjot, kad išklausėt. Visom linkiu sėkmės, džiaugsmo gyvenimo. Ir ate. Ir ate. Jo, ate. Ate.